Mykolo Romerio universiteto kapelionas kviečia. Kartu pasinerti į Biblijos pasaulį. Rutos knyga. Antroji dalis. Boazas. Giminaitis atpirkėjas. Pirmąjį susitikimą baigėme skaitydami Rutos knygos 1 skyriaus 19 eilutę, kurios pabaigoje išgirstame klausimą. Ar tai Naomė? Naomės atsakymas atrodo keistas ir neatsakantis į klausimą. Nevadinkite manęs Naomė, vadinkite mane Mara, nes visagalis karčiai pasielgė su manimi. Išėjau turtinga, bet Viešpats mane parvedė atgal tuščiomis rankomis. Kaipgi galite vadinti mane Naomė, jeigu Viešpats nukamavo mane, jeigu visagalis davė man nelaimę? Pirmas grožis atsiskleidžiantis šiuose žodžiuose yra tas, kad jos gyvenimo turtas buvo ne materija, kurią galima uždirbti ar nusipirkti. Didžiausias turtas tai artimieji, jos vyras ir sūnus, su kuriais jį išvyko ir be kurių jai teko sugrįžti. Žiūrėdami iš šio taško galime suprasti, jog Elimelecho ir Naomės šeima prieš daug metų ryžosi palikti Betliejų, neieškodama geresnio gyvenimo dėl savo malonumo, bet siekdami išsaugoti ir apsaugoti tai, kas yra svarbiausia ir brangiausia – savo artimuosius, kuriems dėl bado galėjo kilti mirties pavojus. Kartu šie žodžiai gali nuskambėti šiek tiek ironiškai, nes Naomė nėra viena. Drauge su ja ir Jahvė atsidavusi Ruta, kurios elgesys pakeis klaidingą Naomės požiūrį. Žmonės įtariai žvelgia į atvykėlę. Jie nėra visiškai įsitikinę, ar ši moteris tikrai Elimelecho žmona bei Kiljono ir Machlono motina, daugiau kaip prieš 10 metų išvykus iš Betliejaus, nes jų nėra kartu su ja. Mes nežinome, kaip jie atrodė, tačiau visai tikėtina, kad patirti išmėginimai nudažė jos plaukus baltai ir veidą išvagojo skausmo raukšlės. Mes galime tik nuspėti, kokia yra klausiančiųjų intencija – išsiaiškinti atvykusios moters tapatybę ar išreikšti savo nuostabą, kad ji labai pasikeitė per tuos metus. Tačiau mes galime drąsiai kalbėti apie tai, kaip šį klausimą išgirdo pati Naomė. Jei atrodo, tarsi jos klaustų, ar tu esi Naomė, tai yra malonioji, pripildyta Dievo malonių ir gyvenimo pilnatvės. Todėl išpažindama esamą situaciją, Naomė sako, jog Viešpats mane išleido pilnatvėje. Tokia ir yra Naomė vardo reikšmė. O susigrąžino ištuštinta, nuskurdusią, bevaikę ir našlę. Todėl Naomė tampa Mara. Jos vardas reiškia karčiąją. Ir kalbėdama apie visagalį, apkartinusi jos gyvenimą, ji kalba taip, kaip kalbėjo ir Jobas. Prisiekiu Dievu, atėmusi man teisę, visagaliu, apkartinusiu man gyvenimą. Kitaip nei šiuolaikiniam žmogui, Senojo testamento žmogui toks gyvenimo pokytis, tokių nelaimių virtinė, buvo suprantama tik kaip bausmė už nuodėmes. Paskutinioji šios skyriaus eilutė. Taip sugrįžo Naomė su savo marčia Moabiete Ruta iš Moabo lygumų. Jiedvi atėjo į Betliejų miežiapjūtės pradžioje. Viena vertus, ši eilutė kaip užsklanda užtvirtina visą, kas buvo prieš tai pasakyta. Kita vertus, užsimename apie tai, kas laukia jų ir skaitytojo antrame skyriuje. Jos atėjo iš Moabo į Betliejų, kuris, kaip pamenate, reiškia duonos miestą. Tai yra į tą miestą, kur Viešpats ir vėl neleis joms alkti ir trokšti. Šioje vietoje, galima sakyti, vyksta istorinis lūžis. Prisimenant prieš tai girdėtas 1 skyriaus eilutes, galima konstatuoti Izraelio nusistatymą
ir įsitikinimą, kad Dievo malonė tveria tik tarp Dievo tautos. Ir nuo čia pradėsime judėti link to, kaip Dievas parodys savo malonės plūstelėjimą į savo tautą per svetimtautę. Laikas, kada Naomė ir Ruta ateina į Betliejų, yra susijęs su miežiapjūte, kuri Izraelyje prasideda balandžio pradžioje. Naomė turėjo iš vyro pusės giminaitį. Jis buvo turtingas žmogus iš Elimelecho šeimos ir vadinosi Boazas. Prisimindami pirmąją Rutos knygos katechezę, galite aiškiai suprasti, kad šioje eilutėje giminaičio iš vyro pusės paminėjimas yra svarbus faktas, nes nurodo į viltį neprarasti giminės linijos. Tiesa, Ruta apie tai dar kol kas nežino. Pristatant šį giminaitį yra pasakoma, kad jis yra turtingas. Hebrajų kalboje žodis turtingas reiškia ne tik turimo turto dydį, bet ir fizinę sveikatą. O gyvenimas pritekliuje visada žydams rodo gyvenimą pagal Dievą. Lygiai tas pats žodis 3 skyriuje bus pritaikytas ir Rutai. Tik į lietuvių kalbą jis išverčiamas kitaip. Visa, ką sakai, padarysiu, nes visa miesto taryba žino, kad esi kilni moteris. Tačiau kol kas grįžkime vis dar prie 2 skyriaus. Kartą Moabietė Ruta kreipėsi į Naomę. Leisk man eiti ir pasirinkti varpų paskui pjovėjus lauke žmogaus, kurio akise rasiu malonę. Eik, mano dukterie, atsakė ši. Viso šios skyriaus kertinis žodis yra varpos. Šis žodis skyriuje pavartotas net 12 kartų. 2, 3, 7, 8, 15 eilutėje net 2 kartus, 16, 17 eilutėje vėl 2 kartus, 18, 19 ir 23 eilutėse. Nes varpos yra svetimšalių, našlių ir našlaičių maistas, kurias pagal įstatymą jie galėdavo rinkti po derliaus nuėmimo. Buvo leista šias varpas rinkti lauko pakraščiuose ir po pjūties likusias nukritusias varpas. Apie tai galime skaityti kituose Senojo testamento tekstuose. Kai pjaunate savo krašto derlių, nepjausi iki pat savo lauko pakraščių, nerinksi savo derliaus likusias varpas, savo vynuogyno plikai nenuskinsi ir savo vynuogyne nukritusių vynuogių nerankiosi, paliksi jas vargšui ir ateiviui. Aš esu Viešpats, jūsų Dievas. Taip pat, kaip pjaudamas savo lauke javus, užmiršti pėdą lauke, negrįši jo paimti. Jis bus ateiviui, našlaičiui ir našliai. Idant Viešpats, tavo Dievas, laimintų visus tavo siekius. Ruta yra ir svetimtautė, ir našlė. Tad ji nutarė pasinaudoti savo teisę. Bet prieš tai ji prašo Naomės leidimo, nes paklūsta jai kaip dukra motinai jos namuose. Kartu aiškiai pripažįstame priklausomybę nuo lauko šeimininko leidimo, kurio akise rasiu malonę. Tai mus nukreipia į Pradžios knygą. Tada pats Sichemas jos tėvui ir jos broliams tarė: leiskite man rasti malonę jūsų akise. Aš mokėsiu, ko tik iš manęs pareikalausite. Taip pat Skaičių knygoje. Jei radome malonę tavo akise, tebūna šis kraštas duotas mums, tavo tarnams, kaip nuosavybė. Neversk mūsų keltis per Jordaną. Ir 1 Samuelio knygoje. Prašyčiau paklausti savo vaikinų ir jie tau pasakys. Todėl teranda mano vaikinai malonę tavo akise, nes atėjome šiuo ypatingu metu. Prašyčiau duoti, ką tik turi po ranka savo tarnams ir savo sūnui Dovydui. Iš šių ištraukų taip pat geriau galime suprasti, kodėl Ruta taip aiškiai nusižemindama čia ir vėliau prisiima savo kaip vergiai, ar bent jau tarnaitei priskiriamas teises. Nes Ruta
išvažiuodama iš savo krašto, atsisako galimybės ištekėti ir susilaukti vaikų su savo tautiečiu. Tačiau atvykdama į Naomės kraštą, ji vis tik lieka Moabiete. Tai yra tikrai nelabai pageidaujama ir laukiama moterimi. Ir teisėtas atpirkėjas sutiks paimti ją į žmonas tik tuo atveju, jei turės malonės jos atžvilgiu. Prisiminkime, kad malonė yra tai, kas duodama dovanai ir neužtarnautai. Jos negali reikalauti, tik prašyti ir tikėtis. Ruta išėjo ir rankiojo varpas paskui pjovėjus. Pasitaikė, kad tas lauko sklypas priklausė Boazui, kuris buvo kilęs iš Elimelecho šeimos. Šioje vietoje istorija yra pasakojama tarsi pačios Rutos akimis. Jai atrodo, kad tai, kas vyksta jos gyvenime, yra tarsi atsitiktinumų grandinė. Ir štai dabar jie atsitiktinai patenka į lauką to, kuris yra Elimelecho giminaitis. Reikia pripažinti, kad šioje vietoje žodis pasitaikė yra sakomas su šiokia tokia ironija. Nepamirškime, kad Dievo planas iki jam išsipildant žmogui visada yra slėpinys. Ir pats Boazas atėjo iš Betliejaus. Jis pasveikino pjovėjus. Viešpats tebūna su jumis. Viešpats telaimina tave, atsakė šie. Boazas atvyksta į savo lauką ir apžvelgia gausų derlių. Savo pasisveikinimu su darbininkais išpažįsta Dievo buvimą su jais. Čia galime prisiminti Pradžios knygą. Dievas palaimino juos tardamas: būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite jūrų vandenis, o paukščiai tesidaugina žemėje. Dievas laimino juos tardamas: būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir valdykite ją, viešpataukite ir jūros žuvims, ir padangių paukščiams, ir visiems žemėje judantiems gyvūnams. Ir pakartoto įstatymo knygą. Viešpats įsakys palaimai būti su tavimi tavo klėtyse ir visur, kur tik ką imsiesi daryti. Jis laimins tave krašte, kurį viešpats tavo Dievas tau duoda. Viešpats aprūpins tave gausia gerove, įsčių vaisiumi, gyvulių prieaugliu ir žemės derliumi krašte. Viešpats atidarys tau savo turtingą iždą, dangų, kad laiku parūpintų lietaus tavo kraštui ir laimins visus tavo darbus. Tu skolinsi daugeliui tautų, bet pats nesiskolinsi. Darbininkų atsakymas. Tai palinkėjimas, jog Boazo gyvenimą ir darbus Dievas visada padarytų vaisingus. Ir tai yra požymis, kad Boazas gerai elgėsi su savo darbininkais ir šie jį mėgo. Boazas paklausė pjovėjus: kieno yra ši mergina? Rodos labai paprastas klausimas, tačiau jei įsivaizduosite turtingą žmogų, turinti nemažai nuosavybės, koks ir buvo Boazas, tai suprasite, kad šiam turtui prižiūrėti ir juo rūpintis reikia nemažai tarnų. Boazas, būdamas rūpestingas, savo tarnus puikiai pažįstantis šeimininkas, iš karto pastebi nepažįstamą žmogų. Kartu čia demonstruojamas tuometinis požiūris į moterį. Boazas pagal žydų tradicijas neklausia apie moters identitetą, kas ji ar iš kur ji, bet klausia, kam ji priklauso. Tarnas pjovėjų prižiūrėtojas paaiškino: tai mergina Moabitė, ta, kuri sugrįžo kartu su Naome iš Moabo lygumų. Ji prašė: leisk man pasirankioti tarp pėdų paskui pjovėjus. Jie atėjo ir buvo ant kojų nuo ryto iki dabar be perstojo, nenustodama net trumpam poilsiui. Šis tekstas nurodo, jog Ruta yra kitatautė. Ji čia jau nuo pat ryto, bet gali būti, jog dar neprisirinko užtektinai varpų, nes laukia šeimininko leidimo.
Tai nereiškia, kad kažkas galėjo jai uždrausti, tačiau lauko šeimininkas, duodamas šį leidimą, kartu tarsi duodavo ir pažadą, kad pasirūpins tuo, jog pjovėjai užtektinai paliktų varpų ir jai nereikėtų eiti jų rinkti kitur. Mes, skaitytojai, galime suprasti tai, ko Ruta dar nežino. Boazas atranda savo tiesioginį ryšį su ja, nes ji yra iš Elimelecho giminės kilusio vyro našlė. Boazas kreipėsi į Rutą. Ar girdi mano dukterie? Į kitą lauką rankioti neik, iš čia nesitrauk, bet laikykis prie mano tarnaičių. Turėk prieš akis tą lauką, kuriame pjauna, ir eik paskui jas. Argi neįsakiau savo tarnams, kad tavęs nevargintų? Kai ištrokši, eik prie ąsočio ir gerk iš to, ką tarnai bus pasėmę. Ir štai pagaliau Boazas kreipėsi į Rutą, tačiau kreipėsi ne vardu, bet kreipiniu, kuris nurodo į jo norą prisiimti kokią nors atsakomybę už ją. Boazas ne tik leidžia jai pasilikti lauke ir rinkti likusias varpas, tačiau leidžia atsigerti to, ką gėrė ir jo darbininkai. Jis numalšina jos troškulį ir pasirūpina jos saugumu. Nesisako savo jauniesiems darbininkams, jos neliesti ir neskriausti. Apie panašius dalykus galime skaityti Pakartoto įstatymo knygoje. Bet jei laukuose vyras užklumpa merginą, kuri yra susižadėjusi, užpuola ir sugula su ja. Tik su ja sugulęs vyras turi mirti, o merginai nieko nedarysi. Mergina neužsitraukia mirties bausmės, nes tai panašu į atvejį, kai žmogus užpuola ir nužudo artimą. Kadangi užklupo ją laukuose, susižadėjusi mergina šaukėsi pagalbos, bet nebuvo, kas ją išgelbėtų. Grįžtam prie Rutos knygos. Ji puolė kniūbsčia ir jam tarė: kodėl randu malonę tavo akyse, kad mane taip pagerbi, juk aš svetimšalė. Viena vertus, ši eilutė yra labai aiškus atsakas į troškimą, kurį pati Ruta buvo išsakiusi šios skyriaus antroje eilutėje. Leisk man eiti ir pasirinkti varpų, kurio akyse rasiu malonę. Kita vertus, skaitytojui dar nežinančiam istorijos pabaigos irgi iškelia klausimą: kodėl? Greičiausiai tokio elgesio su Ruta priežastis slypi 11 eilutėje. Boazas paaiškino jai: aš gerai žinau visą, ką esi padariusi savo nytai po vyro mirties. Tu palikai savo tėvą ir motiną, gimtąjį kraštą ir šeimą, atėjai pas tautą, kurios anksčiau nepažinojai. Atsakydamas, Boazas savo elgesio pagrindu laiko ne tarp jų esančius giminystės ryšius, bet pagirtina ir pasiaukojanti Rutos elgesį, pasiryžtant dėl anytos, palikti visą tai, kas buvo jai sava. Tačiau, kad ir koks geras Boazas būtų, jis supranta, jog vien tik Dievas gali atlyginti už tėvų, brolių ir gimtosios žemės praradimą. Te atlygina gausiai tau viešpats už tavo poelgį. Te būna visas tavo atlygis iš viešpaties, Izraelio Dievo, o kurios sparnu atėjai prisiglausti. Boazas, išpažindamas mylintį ir gailestingą Dievą, kuris lyg višta po savo sparnais glaudžia viščiukus, dar nežino, jog būtent jis ir bus tie viešpaties sparnai, kurie priglaus ir toliau rūpinsis Ruta. Ir šie žodžiai tarsi pakartoja tai, ką jai buvo pasakiusi Naomė. Pradžioje Naomė, dabar ir Boazas, prašo laiminti ir saugoti po maloningojo Dievo sparnu atkeliavusią Rutą. Jie atsakė: esi geraširdiškas man, šeimininkė, paguodei mane ir maloniai kalbėjaisi su savo tarnaite, nors aš nesu lygi nei vienai tavo tarnaičių. 13 eilutėje Ruta dar kartą maloniai kreipėsi į Boazą
ir nusižemina labiau nei tarnaitės, kurios turėjo labai mažai teisių. Abraomas atsakė Sarajai: tavo tarnaitė tavo rankose, daryk su ja, kas tau tinka. Saraja tad su ja taip šiurkščiai elgėsi, kad ši nuo jos pabėgo. Ir jei kuris nors vyras turėtų lytinių santykių su moterimi, kuri yra vergė, pažadėta kitam vyrui, bet neišpirkta ar dar negavusi laisvės, reikalas turės būti ištirtas. Mirtimi jiedu nebus nubausti, nes ji dar nebuvo išlaisvinta. Kartu Ruta tikisi, jog ta jai parodyta malonė nesibaig šiuo metu ir lydės ją toliau. Atėjus valgymo metui, Boazas kreipėsi į ją: eikš čionai, sėskis prie stalo, padažyk savo kąsnį vyne. Ji atsisėdo šalia pjovėjų, Boazas padavė jai gruzdintų grūdų, ji pavalgė iki soties ir dar šiek tiek liko. Žodžiai žodžiais, o darbai darbais. Nors ne visada yra lengva būti geram žodžiais, tačiau nepalyginti sunkiau būti geram darbais. Boazas parodo Rutai savo gerumą, leisdamas jai pasilikti. Tačiau iš tiesų tai yra tik penkiaknygėje Viešpaties, Izraelio Dievo palikto įstatymo įvykdymas. Ir iki šio momento galima sakyti, Boazui tas leidimas nieko nekainuoja. Boazas ją pakviečia prie stalo. Vakariečio pasaulyje tai neretai gali būti palaikyta paprastu mandagumo ženklu. Na ir kas čia tokio? Negi gaila, maitinant visą būrį savų darbininkų, pamaitinti dar vieną žmogų. Tačiau žydų akimis negalime čia kalbėti apie gailėjimą ar negailėjimą. Žydų gyvenime valgymas užima labai svarbią vietą. Tai yra bendrystės, pasitikėjimo ir kito žmogaus tikro priėmimo vieta. Be to Boazas elgiasi kaip tikras šeimininkas. Ne tik pakviečia prie stalo Rutą, bet ir pats, kaip šeimininkas, paduoda jai valgyti. Toks elgesys primena Jėzų. Ir liepęs miniai susėsti ant žolės, jis paėmė 5 kepaliukus ir 2 žuvis, pažvelgė į dangų, palaimino, laužė ir davė mokiniams, o tie dalijo žmonėms. Jėzus atsiliepė: tai tas, kuriam padažęs paduosiu kąsnį. Ir pamirkęs kąsnį dubenyje, jis padavė Judui Iskarijotui, Simono sūnui. Tačiau Boazo kilniaširdiškumas ir čia nesibaigė. Įžengė dar vieną žingsnį ir apie tai kitose eilutėse. Pakilus vėl rinkti varpų, Boazas paliepė savo darbininkams: nedrauskite jai rinkti ir tarp pėdų netrukdykite. Netgi patys ištraukite varpą kitą iš gubų ir numeskite ant ražienos. Te pasirenka. Nesibarkite ant jos. Rinkti tarp pėdų reiškia rinkti ne tik tai, kas palikta pjaunant, o ir tai, kas berišant išsprūdo, tačiau vis tik priklauso tam, kuris augino ir pjovė. Boazas, norėdamas pasirūpinti tiek šia svetimtaute, tapusią giminaitę per santuoką, tiek ir Naomę, bei nepažeisti jų orumo ir žinodamas, kad Ruta pasitenkins tuo, ką suras, ir tikrai nepešios iš pėdų varpų, liepia tarnams ne tik leisti jai rinkti, bet dar ir įsako palikti varpų, tarsi jos būtų netyčia iškritusios. Ji rinko tame lauke iki vakaro. Tada išsikūlė, ką buvo surinkusi, ir susidarė maždaug efą miežių. Nešina jais parėjo į miestą ir parodė Anytai, kiek buvo surinkusi. Išėmusi atidavė maistą, kurio buvo likę nuo jos sočių pietų. Tai tarsi baigiamoji pasakotojo dalis, apibūdinanti Rutos dienos veiksmus. Ruta rinko varpas nuo ryto iki vakaro, tai yra nuo saulėtekio iki saulėlydžio.
nes laikas po saulėlydžio yra skirtas surinktoms varpoms tvarkyti. Tai pasakyta 3 skyriaus 2 eilutėje. Štai, šį vakarą jis vėtis miežius klojime. Per visą dieną jis surinko efą miežių. Tai yra maždaug 24 litrai. Maždaug 2 savaičių maisto norma 2 moterims. Gražus, tarsi nepastebimas Rūtos sąžiningumas spindi kiekviename jo žingsnėje. Štai dabar ji, užbaigusi visus dienos darbus, grįžusi namo pas Naomę, atiduoda ne tik tai, kas buvo surinkta, bet ir tai, kas buvo likę nuo pietų. Viena vertus, tai menkniekis, bet kita vertus, dažnai yra lengviau apie žmogų suprasti iš mažų dalykų, į kuriuos daugelis užmerkia akis. Apie šių mažų dalykų svarbą mums kalba ir Jėzus. Šeimininkas atsakė: Gerai, šaunusis ir ištikimasis tarne, kadangi buvai ištikimas mažuose dalykuose, aš tau pavesiu didelius. Antroji scena – Naomė ir Rūta. Šioje scenoje skaitytojas vėl yra perkeliamas į miestą. Anyta paklausė: Kur rinkai šiandien? Kur darbavaisi? Tebūna palaimintas tas, kuris buvo tau geraširdiškas. Jį papasakojo Anytai, pas ką buvo dirbusi ir sakė: Tas žmogus, pas kurį šiandien darbavausi, vadinasi Boazas. Anyta pokalbį pradeda tradiciniu klausimu apie Rūtos dieną. Tačiau dar prieš Rūtai atsakant, Naomė, matydama surinktus grūdus, jau prašo palaiminti tą vyrą, kuris buvo Rūtai malonus. Juk tai, ką paprastai našlės turėdavo rinkti diena iš dienos, Rūta sugebėjo dėl savo darbštumo ir šeiminingo dosnumo surinkti per vieną dieną 2 savaitėms į priekį. Tad dabar Naomė supranta, per ką ir kaip Dievas nutarė pasirūpinti savo vargšais. Naomė tarė marčiai: Telaimina jį Viešpats, kurio malonė nepaliko nei gyvųjų, nei mirusiųjų. Mat tas žmogus, paaiškino Naomė, yra mūsų giminaitis, vienas mūsų atpirkėjų. Kurio malonė? Apie ką kalba Naomė? Apie Viešpatį ar apie Boazą? Vertėtų pasakyti, kad kalba apie juos abu. Čia Boazas yra joms Dievo malonė. Ir ši malonė ypač matyti jau girdėtose 8, 9 ir 14, 16 eilutėse. Juk jo elgesys viršė įstatymo reikalavimus. Boazas kreipėsi į Rūtą: Ar girdi, mano dukterie? Į kitą lauką rankioti neik. Iš čia nesitrauk, bet laikykis prie mano tarnaičių. Turėk prieš akis tą lauką, kuriame pjauna, ir eik paskui jas. Argi neįsakiau savo tarnams, kad tavęs nevargintų? Kai ištrokši, eik prie ąsočio ir gerk iš to, ką tarnai bus pasėmę. Atėjus valgymo metui, Boazas kreipėsi į ją: Eik čionai, sėskis prie valgio, padažyk savo kąsnį vyne. Jie atsisėdo šalia pjovėjų. Boazas padavė jai gruzintų grūdų, ji pavalgė iki sotės ir dar šiek tiek liko. Pakilus vėl rinkti varpų, Boazas paliepė savo darbininkams: Nedrauskite jai rinkti ir tarp pėdų, netrukdykite. Netgi patys ištraukite varpą kitą iš gulbų ir numeskite ant ražienos, te pasirenka, nesibarkite ant jos. Kartu Naomė išpažįsta, jog Dievas neužmiršta nei gyvųjų, šiuo atveju jos ir Rūtos, nei mirusiųjų, tai yra Elimelecho. Nes Boazas meiliai žvelgė į svetimtautę Rūtą, net ir tada, kai sužinojo, jog ji yra svetimtautė ir per Elimelechą jo giminaitė. Tai yra galimybė, jog jis sutiks atlikti svainio pareigą, apie kurią jau buvo kalbėta pirmajame susitikime. Tada Moabitė Anytai pasakė:
Jis man net įsakė, laikykis prie mano darbininkų, kol jie baigs nuiminėti derlių. Rūta toliau detaliai pasakoja Nytai apie Boazo elgesį su ja. Ir ji tai daro dar nesuprasdama, jog Naomiai pateikė labai svarbius faktus nulemsiančius tiek jos, tiek ir pačios Naomės ateitį. Naomė tarė savo marčiai Rūtai: gerai, mano dukteryje, nes būdama kartu su jo tarnais, nebūsiu užgauliojama kitame lauke. Kad ir kiek Naomei rūpėtų galima sąjunga su Boazu, vis tik jos atsakymą labai aiškiai pirmąją vietą užima rūpestis Rūta, jo saugumu ir gerų vardu, o per tai ir natūraliu jų abiejų išlikimu tapus našlėmis. Rūta laikėsi prie Boazo tarnų, iki baigėsi miežių ir kviečių pjūtis. Po to ji pasiliko prie Nytos. Paskutinėje antros skyriaus eilutėje pasakotojas, neskubinamas laiko, sako, jog visą pjūties laiką, tai yra pjaunant miežius, balandžio gegužės mėnesiais ir kviečius dar po kelių savaičių, Rūta ištikimai pasilikusi su Nyta darbuojasi Boazo lauke. Šia eilute baigiamas antrasis skyrius. Kitą kartą žvelgsime į tai, kaip gražiai Dievas ištesi savo pažadą nepleisti Izraelio tautos ir apie santykių kelionę nuo lauko šeimininko iki atpirkėjo. Jėzus yra viešpats.